Dėlėva tai ir auga. Toks tėvas va, aš sakiau, kad aš esu rūzai. Nu šiaip va, pagal išvaizdą kažkom tai panašiai. Taip, nu net daug brandolio to trūksta. Matot, kaip aš jūs čia gerai. Na tai jo, šitas labai palūtėm didžiausiam akas šlapės. Prikada daug kas? Bet šiaip tai žinok, Вот видите, раз в рог дедука того. Ты не дедук, прадедук же. Попуск. Попа, подари, давай попуск. Куэдим. Чай, я его с утром дурчем жесть.